Išvažiavau mokytis į Izraelį, į magistrantūros programą ir norėjau studijuoti taikos ir konflikto valdymo studijas. Tokių studijų Lietuvoje nebuvo. Ir man atrodė, kad Izraelyje mokytis būtent apie konfliktus pasaulyje, tai nebuvo vien tik tai konfliktai Izraelio-Palestinos konfliktas ar Izraelio ir kitų arabų šalių konfliktai, bet tiesiog buvo konfliktai visame pasaulyje ir mes nagrinėjom juos ir man atrodė, kad būtent studijuoti tokioje aplinkoje, kur iš tikrųjų šalis patiria konfliktą ir yra ilgalaikime konflikte, bus daug naudingiau negu, tarkim, mokytis kokioje Švedijoje, kur yra tokia pati programa, bet Švedija neturėjo 200 metų jokio karinio konflikto, tai visiškai man atrodo kitaip, nes tu pamatai, kad praktikoje teorija visiškai kitaip veikia, tai dėl to ir pasirinkau Izraelį. Planavau grįžti dėl to, kad mano darbas, aš dirbu Lietuvos radijui, naujienų tarnyboje, man buvo prieš išvažiuojant studijuoti suteikta galimybė tiesiog išvažiuoti studijuoti, bet paskui mes tarėmės, kad aš grįšiu. Tai aš grįžau ir tikrai tiesiog net nesvarsčiau tos galimybės ar pasilikti ar grįžti, tiesiog norėjau grįžti ir pabandyti pritaikyti savo įgytas žinias. Kai buvau Izraelyje, aš tarkim irgi dirbau kaip korespondentė mūsų radijui iš Izraelio ir aš jaučiausi visą laiką įvykių sūkuryje, viskas atrodė, kad visiems čia viskas yra svarbu. Grįžus į Lietuvą kartais labai pasijunti, kad mes esam tokie labai uždari ir tarkim tai, kas atrodo didžiosiom žiniasklaidos priemonėm yra įdomu arba vakarų Europos šalių gyventojams yra įdomu, kas amerikiečiams yra įdomu, tas mums ne visada yra artima ir kartais tiesiog tu bandai papasakoti žmonėm apie tai, kas vyksta, tarkim, artimuosiuose rytuose, kas dabar yra patys karščiausi ten įvykiai, karščiausi taškai, bet tu matai, kad žmonėms tai nėra įdomu, nes tiesiog nėra arti mūsų. Tai vat aš tą labai pajutau tokį uždarumą šalies ir prie to vėl buvo labai sunku prisitaikyti, nes tiesiog tu galvoji jau šiek tiek kitaip grįžęs, o jauti, kad žmonės vis dėlto ne visada taip pat galvoja kaip tu. Iš tikrųjų tikrai rekomenduočiau nuvažiuoti ir išbandyti save, nes gyvenimas apskritai kitoje aplinkoje tau yra išbandymas, tu labiau pažįsti save. Ir apskritai pažinti kitą kultūrą, kitą šalį, tai iš tikrųjų tave praturtina kaip žmogų.